Šiandien važiuosime su siaurojo geležinkelio traukinuku. Kažkada buvo video, šitie vagonai buvo Anykščiuose, bet dabar jie yra atvykę į Panevėžio siauruko stotį. Ten va lokomotyvas matosi. Eisim, apžiūrėsim. Toliau. Einam iš kitos pusės, apžiūrėsim dar vagonus. Čia tie patys, kur matėm. Tie patys vagonai. Einam iš kitos pusės. Va, matai, sujungimas. Einam, pro čia pasivaikščiosim, čia. Čia galinė lempa iš galo, jeigu važiuoja, turi degti raudoną čia. Ir matosi čia, kad raudonas stiklas. Matosi. Gerai. Einam čia va pro šitą pusę dabar, pažiūrėsime. Koks vagono skaičius? Va žiūrėk, numeriukas va čia va nupiešta, žiūrėk. Va čia. Koks vagonas skaičius? 4. Ketvirtas. Ten nėra skaičiaus. Nėra skaičiaus. Ten. Ir čia raudonas dega. Taip. Teisingai. Oi, šitos pusės gražiau atrodo. Gal kai jie stovi na saulės, nublūkas sena pusė. Nieko tokio. Ir čia matome TU 7A3016. Neprijungta? Gerai, kad neprijungta. Nu ką, jau važiuojame su siauruku. Iki kažkur čia pavažiuos ir tada važiuosime į siauruko depo. Pasižiūrėsime ten, kaip kas atrodo. Judo vagonas, bet gal suskaitysime, čia vagono modelis labai juda, net nesuskaitau. PV051 1988 metų gamybas, nu netoks ir senas palyginus. Pakaliai važiuojant į traukinių depo matome tokį vaizdėlį, ratuvą pridėtą, vagonė tokie ne per mūsų jaunystės. Šitas kaip kažkoks irgi įdomus vagoniukas. Čia šitas liktai su generatorium vagonas, generatorius vidui. Apipieštas, kažkoks apipieštas, po to tai jau du matom lokomotyvą. Dar kažkoks, dar vienas tai jau du, tik nežinau, kelintas serijos numeris jau. Ir tai jau trys matom
praškiai labai nedaug buvo jų išleista, tai 002 net serijinis numeris, antras. O, jis įstojo. Na, išlipam dabar. Jau, man atrodo, atvažiavam. Gal galima išlipti, nežinau. Atidarytos durys jau? Ai, net atidarytos? Oi, tai tada galime išlipti. Jeigu atidarytos. Išlipam. Opa. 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 Čia seniau jam tuožiavome. Aina, pažiūrim, kaip veikia lokomotyvas. Matai. Aha, čia sukas, taip, taip. Neik, neik čia, ne, ne, negalima ant bėgių. Kai lokomotyvas veikia, ant bėgių laipėt negalima, žinok. Ne, ne, jokių būdų. Negalima, ne, ne. Ir kiek daug žmogiukų atvyko, matai? Patutavo? Tai gal dabar išvažiuos? Žiūrėk, išvažiuoja dabar. Išlipo žmogiukai ir dabar išvažiuos jisai. Va, matai? Aha, o čia stovi. Taip, čia stovi. Teisingai. Ate. Gerai, kad parodė, gerai. Oranžinis, taip. Taip, ant lokomotyvo priklyvotas širdė. Tu dabar tokį pažiūrėt. Aš negu paėjo pažiūrėt. Aha. Čia va matome, kaip ir gulbenį pafavag vagonas. Iš formas čia matas, kad jis tai toksai, jeigu neklystų, tai pafavagas čia. Jo, jo, jo. Atrestauruotas kažkada buvo. Dabar einame toliau. Einam dabar į traukinių garažą. Va, ten pažiūrėsim. Iškim, va šitą kraną pažiūrėsim. Va. Geltonas. Matai? Matai, žiūrėk, koks lagalinių pasirėjo. Aha. Prijungtas kažkur. Kokio lokatyvas? Senas. Senas. Einam dabar į traukinių garažą, biški, pažiūrėti. Senau. Va, matai, sugrįžta. Prisijungs tą vagoną, tuoj mes pasivysim to žmogiukus. Vyšninį. Vyšninį prisijungs. Čia niekur iš tolių nepabėga, žinau. Tai filmuką va jau įjungia. Garbežiukų. Va! O! Važytas. Aha, jau važiuoji su garbežiuku. Oho. Nu, atsargiai, išlipk ir einam ten, kur žmogiukai nuvėjo. Po to sugrįšim čia, į tą garvežiuką. Sugrįšim. Va, matai, mes ir garvežį radom kažkokį. Matai? Jisai nepavažiuoti. Kaip ne? Nu, čia garvežys, tik tai koksai modelis čia. Garvežio modelis čia padarytas. Priekis, nu priekis, irgi kaip garvežė. Stavo čia. Kaip? Ant dalykų. Tai atsidaro, kai reikia išvalyti čia tą garvežį. Tai tada atsidaro jisai. Kaip reikia išvalyti.
Va, dar čia kažkokie modeliai yra, tai garvežiai kažkokie, garvežiukai matosi. Va. Ir vagonas su malkom, prikrautas malkų vagonas, matai? Tiltas. Ir tiltas. Matai upę čia, ir žiūrėk, smagiukai. Ir žmogiukai yra, sėdė ant soliuko žmogiukai. Matai? Sėdė ant soliuko. Nu vėjai, ten einam pažiūrėsim ten, čia siaurukai 125 metai. Ta proga čia mes ir vaikščiojame. O, va kokia kalvė graži. Pakeltas, nes jį ten tvarko, man atrodo, tą garvežį. Todėl jisai čia pakeltas gal. Ko gero. Va čia kaip gražiai atrodo. Mes šitoj stoty buvom, taip. Čia garvežys stovi. Čia, kai neklysiu, 2012 metais liktai važiavo. O čia... Tai čia tiltelis, net nežinau, koks čia palauk tiltelis. Matome, tai UD tempė vieną vagoną. O čia matome tuos kabrioletus, kur žiūrėjom kitoj staty, atsiminė, mes šitus matėm. Ten va prie tilto jis ir važiuoja. Palauk, dar neišeik. Ir čia panašu. O čia dar matom, tai jau 2131. Modelį. Traukinių dėpę matom tokį senovinį, galim sakyti, hidrantą. Net nežinau, ar tokį kur matęs. Įdomus eksponatas. O dabar išeinam jau. Va, čia kiek bėgių ir čia kažkaip kryžmiškai padaryta. Va, einam. Tai gal prisikabino, aš nežinau. Nėra? Nu gerai, kad nėra. Lokomotyvas išvažiavo kažkur. Matai? Sakai, ant skulptūros dar palaipėsi. Kas čia parašyta, parodyk ant tos skulptūros. Pažiūrim. Vadinasi siauruko piemuo. Šitą skulptūrą padaryta iš detalių. Tai va, parodom ate tada. Vagoną parodom ate, skomantu. Ate. Viskas, iškeliaujam tada. Tai tiek šį kartą. Iki kitų video.